Baltijos kelias tai didelė ir labai graži istorija. Vargu ar galima būtų pakartoti tokį dalyką. It was like a big bang politically for the region. And of course it was the beginning of the dissolving Soviet Union. Nuo pilies iki Gedimino pilies, labai simboliškai susikipti rankomis ir parodyti tą savo siekį, tą savo dvasę, kad mes visi taip, mes visi vienareikšmiai esame už tai, kad būtumėm laisvi. We have never been so close to you, Lithuanians and Latvians, during those days. Data yra vis tik Ribbentropo Molotovo pakto diena. Taip pat pasakėm, kad tai tas paktas buvo pagrindinė sąlyga, kodėl mes atsidūrėme Sovietų Sąjungoje. Lietuvė, Latvija ir Estai užėmė poziciją ir iš jos nesitraukė. Ir ta pozicija buvo demonstruota pasaulyje, būtent Baltijos kelyje. Main message was that give us back our independence. That was very clear. Mintis kilo viename iš Baltijos asamblėjos posėdžių, nes mes jau turėjom bendrą išsilaisvinimo sąjūdžio organizaciją. Lietuvos sąjūdis, Latvijos tautos fronte, Estijos liaudės frontas. Aišku, buvo daug džiaugsmo, daug tikriau sakant baimės ir labai didelės suvokus, kas tai yra, kokio masto yra renginys. Ir buvo pradėta paišyti, pradėta skaičiuoti, pradėta ieškoti pagalbos, būrti žmonės, nes vis tik tai reikėjo įtraukti visą Lietuvą. Aš neįsivaizduoju, kaip tais laikais, neturint nei mobilių telefonų, neturint nieko, sukviest tiek žmonių, kurie sustotų tam tikrose vietose, susikiptų rankomis. Ir tiesiog stovėtų, tiesiog visi draugiškai, organizuotai kažką darytų. Prasmių iš tikrųjų labai daug, nes nors tai ir buvo pagrindinė viltis ir siekis, tai yra aiškiai nepriklausomybės atgavimas, bet reikėjo vis tik tai prisiminti, kad daug kas, kas to labai norėjo, yra neišgyvenę iki to laiko. Tiek smurtinė mirtimi nužudyti, tiek mirė, nepritekliuos ypač tremtyje. Nežinau, man tiek buvo graudu, dabar dar kaip pasižiūrėsiu šitą nuotrauką. Lietuva neteko kas trečio gyventojo dėl tos 39 metų. Tai buvo tas, kažkoks, nemoku aš pasakyti, nenusakomas jausmas. Mes ten visi stovim ir visi sakom. Grinai savo stovėjimu, be žodžių. Greta mano žmona verkiančia. Čia jau buvo
tas momentas, kur žmonės pajuto, kad jų yra daug ir niekas nebijo. Mums sakė, kad už jūsų nugaros vidaus reikalų ministerijos kiemas yra pilnas omonininkų ir vidaus reikalų kariuomenės. Jeigu čia kokia nors revoliucija, jis sumals iš karto. Na, gal todėl aš instinktyviai, eidamas į tribūną, persižegnojau. Čia buvo arba, arba. Viskas čia atrodė, viskas savaime suprantama, kad čia viskas kartu. Ir to žmonės pagerbti už tai ir vežėmės tas juodas vėliavas. Ir iš kitos pusės, kad va, kad nedaug dėbė, o jeigu bus nedaug žmonių, tai nors mes penki atvažiuojam. Nors po teisybė, jeigu tai prisipažint labai atvirai, tai labai bijojom, kad nepavyks. Metrą pasimėjom ir pažiūrėjom, kiek čia mes gauname to vieno žmogaus. Nu, metras, 300 km, 300 tūkstančių minimum žmonių ir juos reikia išstatyti labai tolygiai. Nes jeigu bus kažkur burelis ar kas, tai bus dideli tarpai. Tai vat šitai mus labai neramino. Mes kažkaip tada galiau pradėjom suprast, kad mes buvom uždaryti. Ir čia tau dabar duoda tokį kaip ir šansą parodyti vienybę ir kad mums iš tikrųjų tos laisvės reikia. Gal mes tokiom skambiom frazėm tada ir negalvojom, bet kad nedalyvaut, kad ten sakytuoj toliu važiuot nepatogu, tai net minties tokios nekilo. Nebuvo, kad tuo metu kas nors pultų, ar nebuvo karo tuo metu, nebuvo kažkokių susirėmimų, bet tas noras būt laisviem, aš manau, jisai buvo ganėtinai stiprus ir jis buvo toks uždarytas jau 50 metų, kurį vis norėjos paleisti ir tie žmonės vis jų daugėdavo, nes šeimos perdodavo, tėvai perdodavo savo vaikams, vaikai dar kitai kartai perdodavo. Augau šeimoje, kurioje žodis Lietuva skambėdavo labai dažnai. Lietuva, toks darnys kaip Sovietų Sąjunga neegzistavo. Ir mano tėvai visada man kartodavo, kad tu auksi kitaip nei mes, tu auksi laisvoj Lietuvoj. Buvo visiems pasakyta, kad 18.30 reikia būti vietoje, įsijungti radio aparatą, 19.00 išeiti į kelio vidurį, susiimti rankomis ir stovėti iki 19.15. Lietuvoje ir Estijoje buvo tas pats. Labiausiai, kas įstrigo, įstrigo tai, kad mes labai laukėm skrydžio, nes sakė, skris, mėtis gėlės, galvom, kaip čia. Pirmiausia, paskelbėm, bus tokia galimybė, kad bus galima pavarsinti gėlių. Nu, mes taip jau skaičiavom, kad atneš žmonės kelis glybius gėlių ir mes juos išmėsim. Ir kai pamatėm gėlių, tai mums tiesiog netožiūrė prasme šiek tiek atsidarė iš nuostabos. Buvo trys sunkvežimai gėlių. Ne tai, kad kažkur nuvažiavo į kažkokį tai lauką ir jų prišienavo ir sukrovė. Tai buvo po vieną paukštelę sunešta su perišta kaspinėliu, sveikinimas Lietuvai. Ašarų aišku ir tada nukritas, kai tai laiškelis prirašytas, tremtinių kažkieno, gražiai su kaspinėliu surišta puokštė gėlių. Mes skridom mažam aukštį, ten kelių metrų aukštį, šokinėjom per kliūtis ir pasipila gėlės, žmonėm tiesiog jie mato, kaip tas gėlės meta tiesiog iš lėktuvų ir jas krenta tiesiai ant kelio, tai nu, efektas tas buvo. Kaip pamatėm, tokia euforija buvo. Ten taip buvo gražu, kad mes visi va šitaip stojam ir galvo, va skrenda apie tai, kad ten nebus Lietuvo laisva, ten kalbos nebuvo, ten mes visi jėga, ten turėjo kažkas būti, nes ten jau buvo. Iš
jis atėjo labai piktas, agresyvus pareiškimas, smerkiantis mūsų sąjūdį ir Latvius ir Estus kaip nacionalistus, ekstremistus. Ir tie maištininkai pamatys, kad jie negyvybingi, tai galima buvo išversti, kad jie negyvens. Mes rizikavom, tačiau žinant žmonių pasiryžimą, mums buvo aišku, kad nu, kaip tu jį gali sustabdyti. Kokioj tai aikštėj, gatvėj, kokį tai renginį galbūt galima uždrausti, nublokuoti, bet kai pajudėjo visos trys Baltijos tautos, valstybės, to sustabdyti nebegalima. Bijojom kokių tai provokacijų, bet numatyti ir saugumiečiai, ir armija buvo pasimetę, jie nežinojo, ką daryti, kaip reaguoti į tokią situaciją. It was a very touchy political idea. It was very important to show to all the world that we are together and we are serious. Ir va, kada sustojom kelyje, man pirmą kartą tokia elektra, aš net nežinau tą tokį jausmą. Nu, ten jau mes buvom nepriklausoma Lietuva, ir ten buvo visas Pabaltijas, visas Baltija buvo laisva. Pusę metų praėjo po Baltijos kelio, kai buvo atkurta Lietuva. Pusę metų. Tik tai. Ir į tą tarpą tilpo daugybė įvykių. Tas įvykis, kad buvo pačioj Sovietų Sąjungoje suvažiavime deputatų liaudės. Buvo paskelbtas Ribbentropo Molotovo paktas negaliojantis nuo pasirašymo dienos. Tai mes iš tikrųjų esame laisvi. Tik tai šio akto pasekmė ir buvo mūsų atsiradimo Sovietų Sąjungoje. Tore down the Berlin Wall. It was a global event. Our Baltic Way, Baltic Chain was a regional event, but the meaning was international and global. Baltijos kelio manifestacija pasaulyje prisimenama ligi šiol. Europos parlamento rūmose yra Baltijos kelio erdvė, koridorius. Su paminklė lenta, su fotografijomis, žodžiu, kad Europos svadavimo ir susivienijimo žygyje Baltijos kelias buvo žymiai gairė. Tos sugrįžtuvės, sakykim taip, į Europos tautų šeimą, tai yra, manau, didelis pasiekimas ir tai yra stebuklas, kad mes ryštingai ir toli nuėjom. Tokia Lietuva, kokia jinai yra dabar, jinai yra beprotiškai graži ir beprotiškai saugi. Mes pasiekėm labai daug, mes nuėjom beprotiškai didelį kelią. Mes tapome stipriausio pasaulyje gynybinio saugumo alijanso NATO nariais, mes tapome Europos Sąjungos nariais. Aš manau, kad mes esame labai labai geram kelyje. Yra nepalyginama, net veidų spalva, akių žibėjimas yra nepalyginamas. Abejonių nėra, kad laisvė gerai.